Karščiavimas, galvos skausmas, sloga, kosulys ir konjunktyvitas. Užkimęs balsas, ryklės paraudimas, organizmo vandens netekimas – tai ne tik koronaviruso COVID-19 simptomai. Mes jau pripratome, kad paskutinius 2 metus Lietuvoje yra tik viena liga – COVID-19. Bet realybė visai kitokia. Gerklės skausmas yra vienas iš dažniausių priežasčių, dėl kurių šiuo metu kreipiamasi į šeimos gydytoją. Tos įprastos lygos jos tikrai niekur nedingo. Neliko viena liga, tai būtent šitas dabar būdingas virusas. Pagrindinė taisyklė būtų tokia – 3 dienos. Jeigu skausmas su kiekviena diena silpnėja ir per 3 dienas pranyksta, tai nėra pavojinga situacija ir galima net nesikreipti į medikus. Kitu atveju, jeigu skausmas su kiekviena diena intensyvėjantis, vargina aukšta temperatūra virš 38, su šaltkrečiu prasta savijauta, tokiu atveju reikėtų net 2-3 ligos dieną, negaištant laiko, kreiptis į gydytoją. Ypač jeigu žmogus praeitėje yra turėjęs anginų. Dažniausiai pradžioje pasireiškia gerklės perštėjimas, vėliau pereinantis į skausmą, kuris gali plisti į ausis. Taip pat tampama sunku ryti, užkimsta balsas, šiek tiek pakyla kūno temperatūra. Tai faringito ir tonzilito simptomai. Faringitas yra liga, kuomet pacientas skundžiasi gerklės skausmu. Iš tikrųjų, faringitas galėtų būti tiek ūminis, tiek lėtinis. Dažniausiai praktikoje yra sutinkamas ūminis faringitas. Dažniausiai gerklės skausmo priežastis yra virusinė infekcija. Ji paveikia ryklę arba užpakalinę gerklės dalį. Kai virusas patenka į ryklę, į nosiaryklę, į gerklas, jis dirgina gerklėje esančių skausmo receptorius ir būtent dėl to gerklėje įmama jausti nemalonų skausmą. Patekęs į gerklas virusas dirgina skausmo receptorius, tad gerklėje įmame jausti diskomfortą. Apie 80-90% ūminį faringitą sukelia virusai, o 10% yra bakterinės kilmės. Virusinis ir bakterinis gerklės uždegimas turi skirtumus. Virusinis, kaip taisyklė, išgėrus vaistų ar panaudojus vietinės skausminančias priemonės, gerklės pastilės, tas skausmas sumažėja ir 2-3 dieną jis yra mažėjančio pobūdžio. O bakterinis gerklės uždegimas tai yra numalšinamas tik tai su vaistais, kol veikia vaistai, baigus veikti vaistams, skausmas vėl stiprėja, jis būdingas net ir naktį, temperatūra kyla kas 4-5 valandas. Iš tikrųjų, faringitas labai dažnai yra kaip sudedamoji dalis kitų generalizuotų ligų, pavyzdžiui, kaip gripas. Priklausomai nuo sukėlėjo, kartu su faringitu pasireiškia ir kiti simptomai. Tai gali būti slogavimas, kosulys, vaikams ypatingai pasireiškia ir virškinimo trakto sutrikimai, įvairūs pilvo skausmai, negalavimai, taip pat gali būti pažeidžiama akių junginė. Faringitas tai yra ryklės gleivinės uždegimas, kuomet pacientas skundžiasi gerklės skausmu, perštėjimu, virusiniu faringito metu klinika yra šiek tiek silpnesnė, karščiavimas pasireiškia iki 38,5, iki 38,8. Temperatūra jinai yra individuali organizmo reakcija, tai jinai tikrai gali būti. Dažniausias gerklės skausmo priežastis yra virusai, dėl to temperatūra tikrai gali būti. Iki 38 laipsnių temperatūra nėra pavojinga, jos iš tikrųjų galima net nemušti vaistais. Virš 38,5 temperatūra su bendru savijautos pablogėjimu turi būti malšinama vaistais. Ūminio bakterinio faringito metu klinika yra daug intensyvesnė. Pacientas skundžiasi stipriais intoksikacijos simptomais. Temperatūra kyla iki 38-39 laipsnių Celsijaus. Vargina stiprus gerklės skausmas. Pacientai teigia, kad netgi yra sunku ryti maistą, seilės. Tonzilito klinika yra daug stipresnė, vargina stiprus karščiavimas iki 38-39 laipsnių Celsijaus. Dažniausiai yra labai skausminga ryti maistą, skysčius, padidėja pažandžio limfmezgiai. Iš tikrųjų, galima atlikti ir testus, kurie patvirtintų ūminio tonzilito diagnozę. Pavyzdžiui, atliekame greitą į streptokoko testą nuo tonzilių ir tai patvirtina tonzilito diagnozę. Taip pat ir kiti uždegiminiai kraujo rodikliai kaip leukocitai.
kai sureaktyvinis baltymas būna padidėjo ir tada jau mes patvirtinę tonzilito diagnozę skiriame atitinkamą gydymą. Paprastai gydymą galima pradėti nuo liaudės medicinos priemonių vaistažolių, ramunėlių, medetkų, šalavijų arbatų. Svarbu gerti daug skysčių, kad gerklės gleivinė būtų palaikoma drėgna. Taip pat naudingi yra medaus produktai. Jei skauda gerklę, nedarykite karštų garų inhaliacijų, nes karšti garai degina ir dirgina ir taip jau pažįsta gerklės gleivinę. Kita dalis simptominio gydymo tai yra pakankamas kiekis šiltų skysčių ir vietinės dezinfekcinės priemonės. Tai iš tikrųjų jos yra labai įvairios. Tai galėtų būti paskiriama pagal amžių, tarkim vaikučiams, ar ne, kurie yra mažesni. Tai yra rekomenduojami purškaliukai. Šiek tiek didesniems galima paskirti ir pastiles. Taip pat yra labai veiksmingas būdas, tai yra gerklės skalavimas tam tikrais tirpalais. Pavyzdžiui, urogeno kalio druska. Galima iš tikrųjų paruošti tirpaliuką, lygiai taip pat tinka ir druskos tirpaliukas, kuris irgi veikia gan stipriai dezinfekciškai. Furagino kalio druska skirti skalavimui ir gargaliavimui. Gerklės skalavimas šiuo tirpalu visuomet buvo efektyvi priemonė gydant anginą ir peršalimus. Furagino kalio druska yra veiksminga nuo plataus mikroorganizmų spektro, stiprina natūralų imunitetą, nesukelia mikroorganizmų atsparumo, todėl yra efektyvi ir vartojant kitą kartą beveik neabsorbuojama nuo skalaujamų paviršių, todėl yra saugi vartoti, alerginės reakcijos pasireiškia retai. Labai dažna priemonė, nu, kaip taisyklė, žmonės ateina pas gydytoją ir jau skalauja gerklę druskos tirpalu. Nu, sakyčiau, beveik kas antras, kas trečias. Jei reguliariai atliekant šią procedūrą lyga nepasitraukia, reiškia, kažką darote ne taip. Taigi nepamirškite skalauti gerklę bent 3 kartus per dieną, o geriau dar dažniau, kitaip teigiamo poveikio nepajusite. Furagino kalio druska taip pat yra rekomenduojama esant dantinų ar burnos gleivinės uždegimui po dantų traukimo procedūrų. Visais atvejais, kai yra tiek ūmus, tiek lėtinis, skalavimo tirpalą mes naudojam. Bet gydomąjį skalavimo tirpalą parenka gydytojas atlikęs arba burnos higienistas atlikęs burnos higieną. Jeigu ir dažniausiai po tos procedūros mes ir sakome, 2 savaites skalaujame, kol nurims procesas. Jeigu jau baigiam skalauti su gydomuoju tirpalu, mes tada jau renkamės profilaktinį skalavimo tirpalą, profilaktinės dantų pastas, su kuriom mes po to valome ir skalaujame ilgą laiką, pastoviai. Pasireiškiant gerklės skausmui, gerklę patariama skalauti ar gargaliuoti. Šis vaistas nesukelia gleivinės ar odos sudirginimo, todėl yra rekomenduojamas ne tik suaugusiesiems, bet ir vaikams nuo 4 metų amžiaus, kurie jau moka skalauti gerklę ir gargaliuoti patys. Vaistinis preparatas Furasol vartojamas infekcijos sukeltam burnos ir ryklės uždegimo lokaliam gydymui. Furasol galima įsigyti be recepto, tačiau jį reikia vartoti tiksliai kaip nurodyta, kad poveikis būtų geriausias. Furasol veiklioji medžiaga yra tirpusis furaginas. Furagino kalio druska slopina mikroorganizmų ląstelių fermentų sistemų aktyvumą bei kai kurias kitokias biocheminės reakcijas. Todėl suyra bakterijos ląstelės citoplazmos membrana ir apvalkalėlis. Suaugusiems žmonėms ir vyresniems kaip 4 metų vaikams tirpalą reikia ruošti prieš pat vartojimą. Maišelėje esančius miltelius reikia ištirpinti stiklinėje karšto virinto vandens ir šiltų tirpalų 2-3 kartus per dieną skalauti juo burną arba gargaliuoti. Paruoštas tirpalas yra skaidrus, geltonas, tirpalą reikia suvartoti iš karto. Jo laikyti negalima. Sergant burnos ertmės ligomis skalauti, o sergant ryklės ligomis gargaliuoti apie 20-30 sekundžių, po to tirpalą reikia išspjauti. Visada vartokite šį vaistą tiksliai, kaip yra aprašyta informacinėme lapelyje, arba kaip nurodė gydytojas arba vaistininkas, nes netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai.